Sveiki, su jumis Klaudija ir mano projektas Išbandžiau ir aš, kuriame mėginsiu įvairius internete rastus receptus ir pasakysiu jums, veikia jie ar ne. Turbūt galvojate, ką aš čia veikiu su rankinuku, pinigine, dantų pasta ir šepetuku. Tačiau mane ištinka labai dažna problema. Tai yra makiažas. Nepadeda niekas. Tačiau internete užmačiau labai įdomų valymo būdą. Tai yra su dantų pasta. Taigi mums reikės vos dviejų ingredientų. Tai yra dantų pasta ir koks nors blogas dantų šepetukas. O eiga labai paprasta. Bandysime, tikiuosi, nieko nesugadinsiu. Ir gerai trinsime. Neįsivaizduoju, kas gausis, bet palikime porai minučių ir pasižiūrėsime. Dabar pabandysime išvalyti ir pasižiūrėti, kas gavosi. O, plėmo kaip nebūta. Nu, tobulai. Geras. O rankinukas? Na, sakyčiau, išsivalė gražiai. Galite pasižiūrėti. Na, ir toliau pabaigsiu valyti kitas vietas. Rezultatas tikrai vykęs, visi plėmai išsivalė tobulai, todėl tikrai rekomenduoju jums šį receptą. Ačiū, kad žiūrėjote, linkiu jums gražaus vakaro. Taip pat noriu priminti, kad jeigu turite pasiūlymų, visada jų laukiu komentaruose arba savo Instagram profilyje. Iki!